Gaur Bhakta Vrinda Ki Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesha So just give me a moment. I want to set up to record this. Maybe I'll say something that we want to remember. Okay. You never know. Anything's possible. Who's translating? I can try. Kažkas čia stringa šitą pusę. Ne, kažkas stringa. I have to do them at the same time. Pull this up. Both together, go down. Together. You have to go together. You have to do both at the same time. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 We're reading from 5:13, verse 1. Is that correct? Yes. You would like that I should sit here, right? Facing the devotees, not with your back. Okay. Whatever you wish. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Put that on me. Sure. Serious. We're serious. We're going to check your translation later today. Make sure everything's I wasn't correct. prepared. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You want to read the Sanskrit while I'm getting ready? Okay. There is introduction to the chapter. Shall we read or skip? Summary of chapter. It's long. Yeah, that's one. So, Better read it after I'm gone. okay. You don't have to translate it. Shall we read word by word or just the words? Both. Now, I'm ready. Hare Krishna. Will we need a book? I have my book. Okay. I have all my books. Yeah. These things are dangerous, but they're also useful if you use them. If they don't control you, Yeah, if you have a brain, it's good. you can control your brain. Yeah. So this is Srimad Bhagavatam. This is the first verse of the 13th chapter of the 5th canto. Taigi šį rytą mes paskaitysime iš 5 Srimad Bhagavatam giesmės 13 skyriaus, pirmąjį posmą. Brahmana uvacha Duratyaye Advani
Ajaya Niveshito Rajas Tamaha Sattva Vibhakta Karmadrik Sa Esha Sarto Artha Paraha Parabrahman Bhavathavim Yati Na Sharma Vindati Brahmana Uvacha Duratyayedvani Ajaya Niveshito Rajastamas Sattva Vibhakta Kamadrik Vibhakta Karmadrik Saesha Sarto Tabharam Saesha Sarto Tapara Param Brahman Bhavatim Yatinar Sharma Vindati Change the melody, be easier. Duratyayedvanya Jaya Niveshito Rajastama Sattva Vibhakta Karmadrik Saesha Sarto Parapari Brahman Bhavathavim Yatina Sharma Vindati Duratyayedvani Ajaya Niveshito Rajastama Sattva Vibhakta Karmadrik Saesha Sartota Parapari Brahman Bhavatavim Yatina Sharma Vindati Duratyayedvanya Jaya Niveshito Rajastama Sattva Vibhakta Karmadrik Saesha Sartorta Parapari Brahman Bhavatavim Yatina Sharma Vindati Brahma Uvacha Duratyayedvani Ajaya Niveshito Rajastama Sattva Vibhakta Karmadrik Saesha Sartota Duratyayedvanya Jaya Niveshito Rajastama Sattva Vibhakta Karmadrik Saesha Sartorta Parapari Brahman Bhavatavim Yatina Sharma Vindati Brahmana Uvacha Duratyayedvanya Jaya Niveshito Rajastama Sattva Vibhakta Karmadrik Saesha Sartorta Parapari Brahman Bhavatavim
Bhavatavim yatina sharma vindati. Bhavatavim yatina sharma vindati. Hare Krishna. How do you say 1 minute in your language? Vieną akimirką. One moment. Or 1 minute. Via? Viena. Viana. Viena. Viena. Viana. Yeah. Viana. Sounds like a country in Austria. Panašu į Austrijos sostinės pavadinimą. So this is 5.13.1. We'll read the word meanings. Taigi mes perskaitysime pažodinį. Brahmana uvacha. Brahmana uvacha. The Brahmana Jad Bharat continued to speak. Brahmanas Džadabaratą tęsė. Duratyaye, Duratyaye, which is very difficult to traverse. kuriuo labai sunku eiti. Advani, Advani, on the path of fruitive activities. karmos keliu. Performing actions in this life, Atlikdama veiksmus, creating a body in the next life by those actions, kurie formuoja kūną kitą gyvenimą. and in this way continually accepting birth and death. Ir tokiu būdu sukdamasi gimimų ir mirčių rate. Maybe I say, he says, and you don't say? That be okay? Maybe less confusing. I say, he says, I say, he says. Jo, gal nekartokit, mažiau bus trikdžių. Ajaya, Adžaja, by Maya, the external energy of the Supreme Personality of Godhead. Maja išorinė aukščiausio Dievo asmens energija. Niveshita, Vešita, caused to enter. priversta įžengti. Rajatama Sattva Vibhakta Karmadrik, Rajatama Sattva Vibhakta Karmadrik, a conditioned soul who sees only immediately beneficial fruitive activities and their results, which are divided into 3 groups by the modes of goodness, passion, and ignorance. sąlygota siela, kuri mato tik tuoj pat naudą teikiančią veiklą ir jos rezultatus, kurie skiriami dorybės, aistros ar neišmanimo kategorijai. Saha, Saha, he, jis. Ishaha, Ešaha, this, šis. Sa'artaha, Saartoha, the living entity falsely seeking sense gratification. gyvoji būtybė, kuri iliuzinės energijos veikiama, ieško juslinių malonumų. Artaparaha, Artaparaha, intent upon gaining wealth. siekianti turtų. Paribrahman, Paribraman, wandering all over. klaidžiojanti. Bhava atavim, Baba atavim, the forest known as Bhava, į mišką vadinama bhava. which means the repetition of birth and death. Tai yra gimimų ir mirčių ratų. Yati, Jati, enters. įžengia. Na, Na, not. ne. Sharma, Šarma, happiness. laimė. Bindati, Vindati, obtains. pasiekia. Jad Bharat, who had fully realized Brahman, continued. Džadabarata, kuris buvo iki galo patyręs Brahmano esmę, kalbėjo toliau. My dear King Rahugana, the living entity wanders on the path of the material world, which is very difficult for him to traverse, and he accepts repeated birth and death. O karaliau, gyvoji būtybė klaidžioja materialaus pasaulio labirinte pasmerkta amžinoms gimimo ir mirties kančioms. Being captivated by the material world under the influence of the 3 modes of material nature, sattva guna, rajaguna, and tamaguna, the living entity can see only the 3 fruits of activities under the spell of material nature. 3 materialios būties gūnus, satva gūnos, radžagūnos ir tama gūnos užburta, ji temato 3 rūšių vaisius, kurios subrandina materialios energijos skatinama veikla. These fruits are auspicious, inauspicious, and mixed. Vieni vaisiai teikia džiaugsmą, kiti kančią, o treti ir vieną, ir kitą. You should be on the radio.
Thank you. Very good. He thus becomes attached to religion, economic development, sense gratification, and the monistic theory of liberation, merging with the Supreme. Taip, jo širdyje gimsta prisirišimas prie apeiginės religijos, materialios gerovės siekimo, juslinių malonumų ir monistinio išsivadavimo mokymo, žadančio susiliejimą su aukščiausiuoju. He works very hard day and night, exactly like a merchant who enters a forest to acquire some articles to sell for profit. Jie nepailstamai triūsia, kaip tas prekeivis, kuris skuba į mišką ir iki sutemų čia renka įvairias gerybės, tikėdamasis iš jų pasipelnyti. However, he cannot really achieve happiness within this material world. Tačiau materialiame pasaulyje tikros laimės jį vis tiek nesuranda. I have to say something that has nothing to do with this verse. Taigi aš kai ką pasakysiu, bet tai nesusijęs su It šito just came to posūkiu. my mind. Tai tiesiog išplaukė man mintise. Shyamasundar Prabhu released his second book, Chasing Rhinos, Volume 2. Have you seen? Šyamasundara Prabhu išleido antrąją savo knygos Chasing Rhinoceros tomą. Ar kas esat matę tą knygą? No. So I just finished reading it. Aš ką tik tai baigiau And skaityti. he describes Prabhupada's visit to Moscow in the most detail that anyone has described because he was there with him. Ir jisai ypatingai detaliai pasakoja Šilos Prabhupados vizitą Maskvoje. Ypatingai detaliai kaip niekas kitas, kadangi jisai pats su Šila Prabhupada buvo tuo metu, to vizito metu. So the impression you get from reading the story Ir vat įspūdis, skaitant visą šitą istoriją, is that Prabhupada knew what was going to happen. įspūdis toksai, Prabhupada žinojo, kas nutiks. He knew that spreading Krishna consciousness, and then it was the USSR, was going to be one of the best places. Ir jisai žinojo, kad Krišnos sąmonės skleidimas tuometinėje Sovietų sąjungoje bus vienas ryškiausių visame pasaulyje. And it appears from the story that he knew he was going to meet somebody who was going to do that. Ir iš istorijos akivaizdu, kad jisai žinojo, susitiks kažką, kuris sugebės tai įgyveninti. And of course, you know the story. Be abejo, nežinote tą istoriją. He met, how do you pronounce his name? Anatoly? Anatoly. He met Anatoly, who later became Ananta Shanti. Taigi ir jūs žinote tą istoriją, jis susitiko Anatolijų, kuris vėliau tapo Ananta Shanti. And I don't know if you know, but when Ananta Shanti went there, Prabhupada spent a lot of time with him. Ir nežinau, ar jūs žinote, bet kai Ananta Shanti ten su juo sutiko, Šila Prabhupada labai daug laiko su juo praleido. Up until the evening, so he just slept over and stayed with them. Taigi, iki pat vėlyvo vakaro dėl to Anatolijus pasiliko ten, nakvojo. So he only met Prabhupada for a few hours, and you could see he was a devotee. Jis susitiko su Šila Prabhupada viso labo kelias valandas, bet buvo akivaizdu jis bhaktas. So the rest of the time that Prabhupada was there with him, they spent as much time as possible together. Ir visą kitą laiko, kol Prabhupada dar buvo Maskvoje, praleido kiek įmanoma daugiau laiko, kad būtų kartu. And guess what they talked about? Ir spėkite, apie ką jie kalbėjosi. How he was going to preach in Moscow Apie tai, kaip jis galėtų pamokslauti Maskvoje, or through the Rusijoje USSR. ar po visą Sovietų sąjungą. They were practically talking. He'd only been a few hours with Prabhupada. He was convinced, and now they're talking about how he's going to practically, what the plan is to open temples and get books and so forth and distribute them. Taigi jis viso labo keletą valandų praleido su Prabhupada, bet jis jau buvo įsitikinęs, kad jisai turi skleisti judėjimą, kad jisai turi spausdinti knygas ir taip toliau. Isn't that amazing? Argi nenuostabu? It's like Prabhupada got into Moscow, as you know, because he was going to meet a professor, and that didn't prove to produce anything, but at least it got him into Russia. Ir dingstis, dėl kurios Prabhupada sugebėjo įvažiuoti į Rusiją, tai buvo susitikimas su profesorium Kotovskiu, nors tas susitikimas nedavė kažkokių ženklių rezultatų, bet tai buvo priežastis, kaip jisai sugebėjo patekti į šalį. So, when you read these stories, they don't read like non-fiction, they read like fiction. Ir skaitydami šitas istorijas galite tikrai susimastyti, kad čia yra fiction, kaip tiksliai išversti? Tarsi kaip fantastinės istorijos. Like if you're going to write a story, Jeigu kaip pavyzdžiui mes susigalvotume kokią istoriją. that's how you write. The Swami goes to Russia, he meets somebody,
the person surrenders, the next day he opens up the world, opens up Russia to Christians. That's a story. That wouldn't happen in real life, right? Tiesiog skamba kaip fantastika, vat štai nuvyksta Svamis į Rusiją, susitinka jaunuoliai, jau kitą dieną jis pasirengęs skleisti Krišnos sąmonės po visą šalį. Fantastinė istorija. And Prabhupada knew that preaching in Russia was going to be amazing. And he was always thinking about, at that time of course, the communist countries, behind the Iron Curtain. He was always thinking about preaching there. Ir Šrila Prabhupada žinojo, kad pamokslavimas tuometinėje Sovietų Sąjungoje duos nuostabius rezultatus ir jis visą laiką galvoja apie tą už geležinės užkardos esančias komunistinės šalis. I would like you to turn to the devotee next to you. Dabar norėčiau, kad pasisuktumėte į Bhaktą, kuris yra šalia jūsų. Prabhupada knew you would become a devotee. Ir pasakykit, kad Prabhupada žinojo, kad jūs būsite Bhaktas. Prabhupada žinojo, kad tu būsi Bhaktas. So when he came to Moscow, he was coming for you. Taigi, kai jisai atvyko į Maskvą, jis iš tikrųjų atvyko dėl jūsų. To grab you. Tam, kad ištrauktų. Because Prabhupada knew there were devotees everywhere. Prabhupada žinojo, kad Bhaktų yra visur. And he just had to grab them. Ir tiesiog reikia juos ištraukti. Right? Just like this morning, Kaip pavyzdžiui šį rytą. Ananda Gopal and his wife were doing puja. Kaip Ananda Gopalas su žmona darė pūdžią. Very beautiful puja. Labai gražią pūdžią darė. So I was thinking, Ir aš galvojau, it's so amazing that we weren't raised this way. Mūsųgi neauklėja tokiu būdu. And then we come in touch with Krishna consciousness. It seems like within a few days, a few weeks, a few months, we're completely transformed. Mūsų neužaugino tokia dvasia, bet štai mes susidūrėme su Krišnos sąmonė ir tiesiog po kelių dienų, kelių mėnesių ir panašiai mes visiškai pasikeitė. So that must mean we had contact with Krishna consciousness in the past. Ką tai rodo? Tai byloja, kad mes turėjome sąlytį su Krišnos sąmonė anksčiau. Now, Prabhupada was once with his disciples, Kartą Šrila Prabhupada buvo su savo mokiniais and he said to them, you were all devotees in your last life. ir jisai pastebėjo, praeitose gyvenimuose jūs visi buvote Bhaktais. Otherwise, how could you take up Krishna consciousness so seriously? Priešingų atveju, ar jūs būtumėte sugebėję taip rimtai priimti Krišnos sąmonę? So this movement is historic. Taigi, tai istorinis judėjimas. So many devotees have taken birth all over the world. Tiek daug Bhaktų gimė įvairiose pasaulio vietose. And then Prabhupada came and picked them up. Tai Prabhupadai tiesiog tai reikėjo ateiti ir išsirinkti juos. And now, the movement is spreading. Taigi dabar judėjimas sklinda. It's amazing. Tiesiog I nuostabu. just had to say that. Norėjau pasidalyti Because tuo su jumis. there's so many details in that story that are Tiek daug just detalių toje amazing. istorijoje. I mean, Tiesiog stulbinanti istorija. basically, from the time Prabhupada met him and Toli, from the time he met them, it's just he gave all his time to him. Like, oh, we finally met. Finally, this life we meet again, so let's take up where we left off in the last life. That's the kind of impression you get. Taigi toks įspūdis, kad jisai susitiko Anatolijui ir nuo tos akimirkos, kai susitiko, visą tą laiką, kol jis buvo Maskvoje, praleido su juo, tarsi va taip, va šį gyvenimą mes pagaliau susitikome, taigi praleiskime laiką kartu. Hare Krishna. So, today's verse. Taigi šios dienos posmas. Okay. First thing that Jadbharat says is the living entity is wandering. Pirmas dalykas, kurį pastebė Džada Bharata, kad gyvoji esybė klaidžioja. Wandering. Can you hear the sound now? Is it coming up? Yeah, it's coming. Yeah. Yes. Wandering. Sometimes Prabhupada uses an English word, I don't know if you understand this word, loitering. You know loitering? Loitering, yeah. But it's similar translation into Lithuania. So. Kartais Prabhupada naudoja kitą anglišką žodį loitering, klaidžioja. Like the police come up, you're just standing around. The police say, what are you doing here? Kaip pavyzdžiui, vat jūs stovite ir policija važiuoja pro šalį, klausia, ką tu čia darai? You have to move, no loitering. You're doing nothing, basically. Loitering means you're just standing doing nothing. Tas žodis loiter, tai reiškia tiesiog be kažkokios prasmės klaidžioja. So, Prabhupada uses this word to mean we're in the material world just basically doing nothing. Loitering means you're wasting time. Taigi ir Šrila Prabhupada, kodėl naudoja šitą žodį loiter,
Dėl to, kad tai reiškia, kad mes klaidžiame materialiame pasaulyje be kažkokios konkrečios prasmės. Tiesiog šiaip sau. So loitering or wandering, is either you're standing around doing nothing or you're wandering around doing nothing. Taigi, ar jūs stovite ir be jokios priežasties tiesiog nieko nedarote, ar tiesiog klajojate be jokios priežasties, tas pats. Or sometimes we say, he's busy doing nothing. Arba kartais mes sakome, jis labai užsiėmęs niekais. Yeah. And we had a poet, a songwriter named Bob Dylan, and he said, those who are not busy being born are busy dying. Taigi, Bobas Dylanas buvo toksai poetas, dainininkas ir jisai sakė, The songwriter, those who aren't busy being born are busy dying. tai yra tie, kurie nelabai dėjo pastangas tam, kad gimtų, jie vis tiek labai dėda pastangas, kad mirtų. So then, Jadbharat's saying he's wandering, but he's trying to overcome birth and death, but it's impossible. Ir Džedabaratas sako, kad jisai klaidžioja po tą materialų mišką ir jisai bando įveikti gimimus ir mirtis, bet tai neįmanoma. Yes. So, I'm going to lay a little thought in your mind Nedidelė mintis, that will help you. kuri galbūt But padės. it's also very good to tell people who are not Krishna conscious, Bet who taip are pat interested. labai gerai ją pasakyti tiems, kurie dar nėra bhaktais, bet gal domisi Krišnos sąmonę. And this is especially good to tell people who want to figure everything out on their own. Ir ypatingai tai gerai pasakyti tiems, kurie nori patys viską išsiaiškinti. Why do I need a guru? I can figure it out. Ką man reikalingas guru, aš pats išsiaiškinsiu. And say, yeah, and you've been here for zillions of lifetimes, Ir and galima, you haven't figured it out yet. ir galima jam taip atsakyti, You're tu jau still coming milijardus back. gyvenimų rioksai čianai ir vis dar neišsiaiškinai. So with your best effort, your best knowledge, your best intelligence, guess what happened? You got another body. Taigi su visais geriausiais išmanimais, intelektų, sugebėjimais ir taip toliau, kapelniai, naują kūną. You're still a prisoner. You haven't got out yet. Tu vis dar kalinys, tu vis dar neištrūkai iš That's the čia. point. So, Va štai kokia esmė čia. yeah, on your own, it's not going to work. Jeigu pats būsi That's savo the point. likimo That's the kalvis, point. tai nieko ir nepasieksi. So, then this is interesting. Prabhupada uses this word spell. Not spell like in spelling, but spell like magic spell. Ir toliau Prabhupada naudoja žodį spell, kas reiškia burtai. Everyone is under the spell of material nature. Ir visi yra užburti materialios gamtos, Like you might see a horror movie, right? kaip pavyzdžiui siaubo filmas. And then some strange entity casts a spell. Ir kažkokia keista būtybė užburia. And you walk around like this. And whatever he tells you to do, you do. Ir jūs kaip zombis vaikštot ir viską, ką jinai jums pasakytų, jūs darote. So when I was in London, we were taking a train to go to a program in Soho, and everyone on the train looked like this. Taigi, kaip Like buvau, the whole thing. kaip Londone buvau ir važiavome traukiniu į Soho, tai vat visi buvo tokie panyrę į ekranus. And the only person who wasn't looking at their phone was listening to music on their phone, and also in another universe. Ir vienintelis, kuris nespoksojo į ekraną, tai buvo tas, kuris klausėsi muzikos, kuri ėjo iš irgi iš telefono ir irgi buvo kitame It would have pasaulyje. made a fantastic photo, O kokia fantastic nuotrauka video. būtų gavusis arba fantastiškas video. and we would have titled it Robots. Ir būtume galėję pavadinti tiesiog robotai. But we could also title it Under the Spell of Maya, Bet taip pat galėtume pavadinti užburti or Under the majos Spell of Social Media. arba Yeah. socialinės medijos užburti. But under the spell of Maya means under the influence of one of the modes of nature. Bet ką tai reiškia? Tai reiškia užburti vienos iš materialios gamtos būdų. So we're walking around in a trance. Taigi mes vaikštame tokiam It's the transe. modes of nature that are pushing us. Ir tai iš tikrųjų materialios gamtos gūnos, kurios valdo mus. Guna, karmani, sarvasha, all these modes pushing us under a spell. Visos tos gūnos užbūrė mus ir valdo mus. And then we think we're choosing, but the modes are
forcing us to act. Mums atrodo, kad mes patys renkamės, bet iš tikrųjų gunos priverčia mus padaryti sprendimą. Oh, we didn't even read the purport, did we? Oi, mes dar neperskaitėm komentarų, tiesa. We didn't, did we? No. Oh. Just see. Okay. Should we read the purport? Ar perskaityti komentarą, kaip jūs pageidaujate? One time I forgot to read the purport. Kartą pamiršau perskaityti And komentarą. then I realized it. Ir kai supratau, And kad something amazing happened. kažkas nutiko nepaprastai. We read the purport and it was exactly what I said. Ir kai perskaitėm komentarą, paaiškėjo, And I kad viskas taip pat, ką I pasakojau. thought, I've achieved perfection. Ir pagalvojau, wow, I can- pasiekiau tobulumą. I said the same thing Prabhupada said. Pasakiau That tą was patį, ką amazing. pasakė But, Šrila Prabhupada, buvo malonu. that's what happens if you read his books and listen to his lectures. Bet taip nutiks, jeigu skaitysite Šrilos Prabhupados knygas ir klausysite jo paskaitas. One can very easily understand how difficult and insurmountable the path of sense gratification is. Skaitant posmą, nesunku suprasti, koks duobėtas ir klaidus yra juslinių malonumų kelias. Not knowing what the path of sense gratification is, one becomes implicated in the repetition of birth and death and accepts different types of bodies again and again. Nežinodama, kuris ją nuves, gyvoji būtybė leidžiasi į kelionę ir įstringa gimimų ir mirčių rate. I have to put on my radio voice to compete with you. Thus, one suffers in material existence. It's better quality, yeah. We're having Yeah. competition here. I'm defeated. Ji pasmerkta kraustytis iš vieno kūno į kitą ir nuolat persikūdindama patirti materialios būties kančias. In this way, one may think that he is very happy being an American, Indian, Englishman, or Lithuanian. No, it says German here. But it's the same thing. But in the next life, one has to accept another body among the 8,400,000 species. Šiandien ji laiko save žmogumi, Hare Krishna. amerikiečių, indų, lietuvių ar anglų, o rytoj atsidurs tarp kitų gyvybės rūšių. The next body has to be immediately accepted according to karma. Egzistuoja 8,400,000 skirtingų gyvybės rūšių ir po mirties pagal karmą gyvoji būtybė išsyk įgyja kitą kūną. One will be forced to accept a certain type of body, and protesting will not help. Čia vertimas truputį kitoks pas mus, bet ta prasme nesakinys pasakinė, bet čia pasakyta taip, kad pagal karmą gyvoji būtybė išsyk įgyja kitą kūną, nors ji to It's nori not ar fair. ne. It's not fair. Tai I don't neteisinga, deserve tai it. neteisinga. Aš nenusipelniau to. Srila Bhaktisiddhanta said, Šrila Bhaktisiddhanta Sarasvati he sakė, said, when you come into this world, you get the fruits of your karma. kai ateinate į šį pasaulį, jūs valgote savo karmos vaisius. And sometimes you look at the fruits and you say, yuck, Ir I kartais don't want to pasižiūrite į eat tuos this. vaisius, o ne, šitų nevalgysiu. but you created it, Bet patys so sukūrėte. you have to eat it. Tai patys išvirėte tai ir And there's turite nothing you can suvalgyti. do about it. Well, Nieko you can be a negali devotee, but Na, aišku, galima tapti bhaktu. otherwise. Yeah. Priešingą atveju. And you can't fight the fact that you have this body because it's already too late. Ir netgi nieko negalite padaryti su to, kad turite jau šitą kūną, nes jau per vėlų. That is the stringent law of nature. Būties dėsniai nepermaldojami. Due to the living entity's ignorance of his eternal blissful life, he becomes attracted to material activities under the spell of Maya. Užmiržusi apie amžiną, palaimos kupiną gyvenimą gyvoji būtybė pasiduoda Majos burtams ir pasineria į materialią veiklą. Sounds like a title for a good song or a movie. O, Under the spell of Maya. geros dainos arba filmo pavadinimas Majos burtų Or a paveikta. documentary. Yeah. Na, galima net ir dokumentinį filmą padaryti. Then you just have to get on a bus, take videos of everyone staring at their phones, and Tiesiog then tai go to the reikia. mall, everyone going crazy shopping. Tiesiog tai reikia įlipti į kokį nors transporto priemonę, pažiūrėti, kaip visi panirę į savo ekranus arba į kokį nors prekybos centrą, kaip visi kaip Smoking, drinking. geria, rūko. Yeah. In this world, he can never experience happiness, Materialiame pasaulyje laimės nėra. yet he works very hard to do so. Tačiau
Gyvoji būtybė atkakliai jos siekia. This is called Maya. Tai vadinama Maja. So if anyone ever asks you, what is Maya? Jeigu kas nors jūsų Here's paklaustų, the kas yra definition. Maja, va štai apibrėžimas. You work hard for happiness you can never get. Sunkiai plušate dėl laimės, kurios niekada negausite. That's it. Štai ir Majos apibrėžimas. What are we doing down here? We're working very hard for happiness we can never get. That's why we keep working, because we think we can get it. Ką jūs čia darote? Jūs sunkiai triūsite, kad pelnyti laimę, kurios niekada nepelnysite. Dėl to mes sunkiai ir triūsime. Yes? It's just one purchase away. Taip, jau, tuoj gausiu. One vacation away. Tuoj, vat, už vienos atostogos ar po vieno apsipirkimo, jau. One kiss away. Dar vienas bučinukas ir jau būsiu One laimingas. something away. Nu, kažkas, vat tuoj. And Maya's laughing at us. Maja tiesiog žiūri ir kvatoja. Look at this fool. Pasižiūrėk į šitą I've got kvailį. him. I've got him under my spell. Pričipau jį, užbūriau. So, now, we have a problem. Taigi, problemėlė. Because it's difficult to understand Sunku suprasti. that there's no happiness here. Labai sunku suprasti, kad laimės čia nėra. So, let's talk a little bit about happiness. Na, pakalbėkime truputį apie laimę. It's actually not true that there's no happiness here. Iš tikrųjų, tai ne visai teisinga, kad jokios laimės čia And you nėra. might say, but Prabhu, you're contradicting what Prabhupada says because he said you can never experience happiness. Prabhupadagi sako, kad čia laimės nėra. So I will Kaip čia prieštaravimas put them gaunasi? both together. Na, reiktų kažkaip tai suderinti tos I'm teiginius. saying there's happiness and Prabhupada saying you can never experience happiness. Taigi, aš sakau, kad laimė yra, o Prabhupada sako, kad materialiam pasaulyje laimės nepatirsi. So why am I saying there's happiness? Tai kodėl aš sakau, kad laimė yra? Because in the Gita, Krishna says there's happiness under three modes. Nes Gitoje Krišna sako, kad yra laimė, kuri yra pagal tris materialios gamtos So būdus. if there's no happiness and there is happiness, what does it mean? Jeigu nėra laimės ir yra laimė, kaip tai suprasti? It means there's the illusion of happiness. Ką tai reiškia? Tai reiškia iliuzija. It's not vadinama actually laime. happiness. Tai nėra tikroji laimė. So Prabhupada gives the example. Šila Prabhupada pateikė pavyzdį. The animals, maybe I think he gave the example of goats, they're lined up to go into the slaughterhouse. And Jeigu they're, teisingai pamenu, tai yra ožkos ir ožiai, kurie išrikiuoti laukia eilėje į skerdyklą. and they're given something to eat. Jiems duoda kažką And they parūkšnuoti. can do whatever they want. Na ir jie ten gali daryti, ką And if you panorėtų. ask the goat, Ir jeigu paklaustumėt ožio, my dear goat, brangus oželį, are you happy? ar tu laimingas? Yes, I'm happy. Taip, aš laimingas. I have all the, whatever goats eat. What do they eat? Who knows? Grass? I have all the grass I could ever want. It's Ką really ten green. dažniausiai valgo? Žolę. Oi, kiek žolės aš turiu. And my girlfriend's over here. Ai, She's čia so mano beautiful. mergička šalia. va. Everything is great. Ožkytė, gyvenimas nerodos. And we would say, you're crazy. Mes pasakytume, o tu kvailys, You're on the way to be killed. tuoj tave nužudys. So he's experiencing happiness. Taigi, jis patiria laimę. But we would say, that's not happiness because in 10 minutes you'll be dead. Mes pasakytume, kokia čia laimė, už 10 minučių bus lavonas. So when Prabhupada says there's no happiness, Taigi, kai Šila Prabhupada sako, kad laimės nėra, he doesn't mean people aren't experiencing what they call happiness. tai nereiškia, kad žmonės nepatiria to, ką jie vadina laimę. He means that within this framework of birth and death, that's not actually happiness. Bet jisai sako, kad žiūrint į tą gimimų mirčių verpetą, laimės ten nėra. Correct? Teisingai? Yeah. So there's happiness in passion, intoxication. Lygiai taip pat yra laimė valdant aistros gūnai, svaigalai The happiness and misery come at the same time. ir tuo pat metu taip pat yra laimė, kai kylanti iš kančių. Right? It's kind of miserable to be drunk. Iš tikrųjų, būti apsvaigusiu tai yra kančia. And of course, the misery also comes after. But in passion, you get happiness distinct from the misery just comes after the happiness. Taigi, bet kai valdo aistra, tai ta patiriama laimė yra truputį kitokia, nes kančia ateina vėliau. Bet kai valdo neišmanimas, jau ir ta akimirka yra kančia ir po to yra You kančia. go shopping,
Pavyzdžiui, einate You bring home apsipirkti. all these beautiful things. Oi, parsinešat namo visokių And dalykų. then 2 weeks later you get the bill. Ir po 2 savaičių ateina sąskaita. Oh, I have to pay for all of this. Vajeto reikia. Happiness visą tai is over. sumokėti. Laimė baigta. But we understand passion. Na, aistra dar suprantama. And everything ends up not so good. Viskas baigėsi ne taip jau ir gerai. So you get the happiness first, the misery second, but in the mode of ignorance, you get the happiness and misery at the same time. Taigi, aistrai yra taip, pradžioje yra laimė, kančia yra vėliau. O kai valdo neišmanimas, tai ir laimė, ir kančia tuo pat metu. In the mode of goodness, you get the misery first. O darybėje yra atvirkščiai. Pradžioje gaunate kančią, And then you get the happiness after. o vėliau ateina laimė. So it lasts longer. Taigi, dėl to trunka ilgiau. But, Bet. bet, Yes. Bet. Wow, bat. That was easy. Lengva buvo išmokti šitą žodį. It's not ananda, it's material happiness. Tai anaiptol ne ananda, tai materiali laimė. And ananda is different. O ananda yra kažkas kitas. So if people say, are you happy? Taigi, jeigu žmonės klausia, ar tu laimingas, We can say happiness, that's insignificant. mes galim atsakyti, laimė. We have ananda. Why would we want to be happy if we have ananda? Mes turime anandą. Ką mums galvoti apie laimę, jeigu mes turime anandą? It's a different, it's material happiness is within the modes of nature. Ananda is transcendental. Materiali laimė tai yra ta, kuri valdo materialios gamtos gūnos, o ananda yra anapus materialios gamtos gūnos. Yes? Ar teisingai? Just like, try to think of your first ecstatic kirtan. Va, pagalvokit, pabandykit prisiminti savo pirmą ekstatinį And kirtaną, you were jumping up and down. kur tiesiog skraidėte ore. You must have been thinking, I've never felt like this before. Ir galbūt susimastėte, kad niekada taip At nesijutau. least, but not out taking any drugs. Na, bent jau kol blaivus, ne po kvaišalų kokiu nors. And it's like, why am I feeling like Kodėl this? This is really special. Yeah. Kodėl aš taip jaučiuosi, be abejonės, tai kažkas ypatingo. It's ananda. Tai ananda. Now, Prabhupada says, if you didn't get a little happiness, you would just become depressed and kill yourself. Ir Šrila Prabhupada sako, jeigu bent trupinėlio laimės nejaustumėte, tai būtumėte užvaldytas depresijos ir nusižudytumėte. I mean, look at your life. Pasižiūrėkite savo gyvenimą. Well, maybe that's a depressing thought. Na, gal ir neverta bendrai, tai jau iš karto tokia slegianti mintis. But imagine Bet įsivaizduokit. there was no happiness. It was just your Įsivaizduokit. life without any happiness. Visas jūsų gyvenimas, tiesiog gyvenimas, netrupinėlio laimės. That would be difficult, right? Būtų nelengva, ar So netiesa? Prabhupada said, Bet Prabhupada what sako, Maya does ką daro is Maja? she puts just enough spice in to keep you going. Maja įdeda trupinėlį prieskonių, kad jūs sugebėtumėt tysti You toliau. it was good enough to keep me working for the next bite. Pakankamai prieskonių, kad jūs sunkiai plūštumėt tam, kad kitą kąsnį gautumėt. And then it doesn't work out, Galiausiai vis tik tai but nesu. you got that little taste. Bet toks nedidelis So you think, skonis, let me try to get it again. Gal dar pabandyti. Another job, work harder, do it this way, do it that way. Pabandysiu kitą darbą, sunkiau dirbsiu. I was reading an article, I'm writing a book, and I was studying a little bit about happiness. Aš rašau knygą ir šiek tiek domėjausi, studijavau ir vat, kaip tik apie laimę. And a lot of people study happiness and consumerism. Daug žmonių analizuoja laimę ir vartotojiškumą. Because the idea is the more you buy, the happier you'll be. Nes yra tokia nuomonė, kuo daugiau prisiperki, tuo laimingesnis būsi. The more stuff you have, or the better the stuff you have, the happier you will be. That's the Kuo propaganda. daugiau šiukšlių prisireikia namuose ir kuo geresnės kokybės, tuo laimingesnis būsi. And they found something amazing. Ir jie aptiko kai ką įdomaus. They found that the more people buy, the more depressed they become. Jie pastebėjo įdomų fenomeną. Kuo daugiau žmonės perka, tuo labiau nusiminę jie tampa depresingi. But it gets worse. Ir dar blogiau. They found that depressed people shop to relieve their depression. So shopping creates depression, and depressed people shop to relieve their depression. Taigi, ir fenomenas yra toksai, kad žmonės perka, kad atsikratytų depresijos, bet iš tikrųjų pats pirkimas jau yra depresija. So we understand what's happening. Taigi mes atsitinkam, suprantam, kas nutinka. People are empty,
Žmonės, tuštuma pas žmonės. And they viduje. think they can fill themselves up Ir jie galvoja, kad tais pirkiniais jie sugebės save užpildyti. with things. Tais visokiais And those daiktais. things don't fill you up. Bet tie daiktai nesugeba užpildyti mūsų vidaus. So it makes you depressed. Jie tiesiog sukelia jums depresiją. You want to hear something amazing? Norite kai ko Raise your įspūdingo? hand if you want to hear Ar it. kas nors norit, ką nors I had to įspūdingo? study all this for my book. Aš This turėjau visą book is for tai. non-devotees, so Iš tikrųjų, ta knyga ne But bakas, tai jūs nenusiminkit, bet there was this- kai ką noriu pasidalinti. there was this interview with a I don't know if you know her here, but a very famous singer in America named Alanis Morissette. She was famous, I don't know when, 15 years ago or something. Gal prieš 15 metų Amerikoje buvo tokia žinoma dainininkė, tokių Maybe still vardų. famous, I don't know. But Gal she was net very ir dabar famous. dar žinoma. Have you heard of her? Yes. Girdėjot? With it, right, yeah. Yes. You heard? Neišsiduokit taip greitai, bet So, she said something amazing. jinai pasakė kai ką ypatingą. She said, I wanted to become famous Jinai prisipažino, norėjau tapti populiari, because I didn't love myself. nes iš tikrųjų aš pati savo nepatikau. And I thought I would get all this love from my fans Ir galvojau, va štai susilauksiu meilės iš savo fanų and it would fill me up. ir taip suteiks man But pasitenkinimą. she said it never did, and it could never do. Ir jinai prisipažino, kad tai niekada iš tikrųjų nesuteikė man visiško And I pasitenkinimo ir thought, niekada nepadarys. wow, that's amazing. That's like, it's perfect, right? Ir aš We're pagalvojau, empty and we want things or people or something to fill us up. puikiai Right? mintis. Ta prasme, mes tušti ir mes galvojam, kad daiktai, žmonės ir kažkas sugebės užpildyti mus. And it doesn't work. Bet taip neveikia. We weren't created for it to work. Ir iš tikrųjų mes net ir nesutvarkyti, kad tai veiktų. Now they say, Dabar jie sako, God, these figures, they say that in America, 50% of the people at some point in their life have thought about suicide. jeigu teisingai pamenu skaičius, tai 50% amerikiečių vieną kartą gyvenime susimastė apie savižudybę. And 1 out of 10 people, 10%, that means, you walk down the street, you see 10 people pretty soon. 1 out of 10 people actually tried to kill themselves. Ir vienas iš 10 netgi pabandė nusižudyti. Įsivaizduokit, jūs einat gatvė ir iš 10 sutiktųjų vienas yra bandęs savižudybę. And this is the country where it's very easy to accumulate and become successful. Tai yra šalis, kurioje iš tikrųjų labai lengva kaupti ir tapti sėkmingu. Isn't that interesting? Argi neįdomu? So we weren't constituted to be happy by having stuff. Taigi mes, we are not Constituted to be happy by having things. Whether it's material things or success or honor, we're not made. Human beings are not made, Yes. they're not made to be happy that way. Taigi, apie ką tai byloja, kad mes nesukurti būti laimingais, kaupdami daiktus arba pripažinimą arba dar kažką tokio. Now we have a problem. Štai kur problema. And I think you know what the problem is. Ir greičiausiai jūs jau žinote, kur ta problema. We understand this. Mes tai suprantam. If we didn't understand this, we wouldn't have become devotees. Jeigu to nesuprastume, tai mes net ir bhaktais nebūtume tapę. But understanding this and understanding this are two different things. Bet tai suvokti teoriškai ir iš tikrųjų tai suvokti You understand. skirtingas dalykas. Suprantate, ne? You understand what I mean? Tikiuosi suprantate, ką Like, aš yeah, turiu you omeny. say, yes, I know, Taip, žinau, but still, bet vis tiek I'm thinking, galvoju. if I just have this, I'll be happy. Vat jeigu Or tai happier gaučiau, or better, right? tikrai būčiau laimingas. Yeah, right? If I could just move here, if I Jeigu could just have this, galėčiau čia gyventi, Then- galėčiau tai turėti, I would be happy. tada jau būčiau laimingas. So in our book, we have a cartoon. Taigi savo knygoje turiu paveiksliuką. This man's on a bicycle, and next to him is a man on a motorcycle, and he's saying, if I just had a motorcycle, then I'd be happy. Ir tame paveiksliuke pavaizduotas dviratininkas, kuris spokso į šalia švilpiantį motociklininką ir galvoja, va, jeigu turėčiau motociklą, būčiau. And next to the motorcycle is a car, and the guy on the motorcycle is thinking, if I just had a car, then I'd be happy. O šalia motociklininko važiuoja automobilis ir motociklininkas žiūri į automobilį ir galvoja, jeigu turėčiau automobilį, būčiau laimingas. And next to the car is a helicopter. O šalia automobilio kas?
Anyway, you get the idea. And then Na, next jūs to the pagavote helicopter kampą. was an airplane, and next to the airplane was a spaceship. Taigi šalia malūnsparnio yra lėktuvas, šalia lėktuvo kosminis So laivas. the guy's just riding a regular plane. If I had a spaceship, Taigi then I'd be vyrukas happy. skrenda lėktuvu ir galvoja, vat jeigu kosminį And the guy in laivą. this spaceship is looking at the guy on the bike. And he's thinking, if I just had a bike, I'd actually be happier. O vyrukas, kuris skrinda kosminį lėktuvų, jisai mato kažkur tenai, kažkaip tai mato tą dviratininką ir galvoja, jeigu būčiau su dviračiu, kokia laimė. So they have this movement, at least in America, where people like get rid of most of their things. They just clean their house out, give things away, sell, and have very little. Ir Amerikoje bent jau tai gana populiarus reiškinys, kai žmonės tiesiog atsikrato viską, ką turi, išdovanoja arba išparduoda labai pigiai. Because the fact is, Tiesa ta, if you went home today, jeigu grįšit namo, opened up a suitcase, atidarysite krepšiuką and put what you needed in the suitcase, ir susidėsite tą krepšiuką tai, ko jums iš tikrųjų that's reikia. basically all you'd need for the rest of your life. Tai dažniausiai tai ir yra viskas, ko jums prireiks visą jūsų likusį gyvenimą. And how can I say that? Kaip aš galiu tai pasakyti? Because you can come home and look at my suitcase Nes, and everything I need in my suitcase. nes kai grįšiu namo, pamatysiu But savo lagaminą, They, pamatysiu viską, they ko actually man reikia did. ten. They actually did studies like this, Ne, iš tikrųjų They buvo daromi said- tyrimai tokie. and they said if you pack for a trip, Jeigu jūs, for a 3-week trip, jeigu jūs susipakuojate 3 savaičių kelioniai, that's actually everything you need. tai iš tikrųjų viskas, For ko your jums life. reikia gyvenime. So these people who they get rid of things and they say, I feel so much better. Ir žmonės, kurie va tokiu būdu atsikrato daiktų, jie sako, o, kaip gerai Yeah. jaučiuosi. So the point is, we know these things, Taigi, žinome mes visus tuos dalykus, but bet we may not feel these things. vis tik tai nesijaučiam taip. I know, Prabhu, but still, I just want to get this. Žinau, Prabhu, Okay. bet So noriu. how do we deal with that? Kaip elgtis tokioje For situacijoje? us, because we're conditioned souls, Mes vis dar sąlygotos sielos. we should get what we need so that we're satisfied, so that we can focus on Krishna. Mes turime gauti tai, ko mes labai norime, tam, kad galėtume būti patenkinti ir galėtume pasitarnauti Krišnai. Prabhu, can I just have one more chapati? Then I'll be satisfied. Prabhu, ar galėčiau dar vieną čia patį, tada tikrai būsiu laimingas. Something like that. Nu, ką nors to. Like, I just need this, and then I'll be satisfied, and then I can focus on Krishna. Taigi, vat, man reikia truputį vat to ir tada jau būsiu patenkintas ir galėsiu susitelkti į Krišną. So that's what we do, but we don't want more than that, because then that disturbs the mind. Ir vat, tiek turėtų pakakti, nedaugiau, nes jeigu pradėsime daugiau, tai labai sutrikdys protą. We have needs. Yra tam tikri We poreikiai, fill those needs simply. reikia stengtis, kiek įmanoma paprasčiau juos išpildyti, We're satisfied būti materially, patenkinti, materialia and prasme. then we can focus on our service to Krishna. Tada galime susitelkti į mūsų tarnystę Krišnai. Right? Teisingai? Correct. Yeah. And if we have a problem, thinking, I just need a little more, Ir jeigu yra tokia problemėlė, reikia dar. then I have a solution. Yra toks sprendimas, It's a medicine. toks vaistas. It's called bhava. Tai vadinasi bhava. Bhava means ecstasy. Bhava tai reiškia ekstazė. Now, I heard there's a drug called ecstasy. Na, girdėjau, yra toksai narkotikas vadinamas ekstazė. It's a different drug, Čia But- ne apie šitą narkotiką but mes kalbame. seriously, it's ecstasy that's going to ultimately detach us. Bet jeigu taip labai rimtai surimtėjus pastebėjus, tai būtent ekstazė padeda mums visiškai Because when you're atsižadėti. in ecstasy, you break Maya's spell over you. Kai jūs can't do patirite anything. ekstazę, viskas, Maja nieko negali su jumis padaryti. Jūs ištrūkote Right. iš jos žabangų, iš jos burtų. Because whatever she offers you is insignificant compared to ecstasy. Nes kaina jums be pasiūlytų yra niekis palyginus su ta ekstazė, kurią jūs jaučiate. So the other day, Taigi vieną I dieną was telling the devotees, sakiau Bhaktam, you need to take your daily dose of ecstasy. jums kiekvieną dieną reikia tam tikros ekstazės And porcijos. that's your inoculation against Maya. Ir va taip jūs sugebėsite įveikti Mają. If you don't get your daily dose, then I don't know what's going to happen to you. Jeigu kasdien tos ekstazės porcijos negausit, nežinau, Maya kas will jums come with her geriausia. wand and just go, and you'll go, oh. Maja prieis su savo stebuklingą lasdelę ir And pukšlį then, viskas. and then jūsų you nebėra. then you'll get sidetracked.
Taigi ir jūs galėsit paklysti. Then you'll come back and say, I don't know what happened to me. Ir sugrįžęs, nežinau, kas čia man užplaukė. And I say, because you didn't take your dose of ecstasy. Ir aš pasakysiu, o dėl to, kad savo porcijos ekstazės tą dieną So negauti. how do you get your ecstasy? Taigi kaip gauti jūsų ekstazę? Well, some of us get ecstasy from kirtan. Na, kai kurie ekstazę patiria kirtane. Some from deity worship. Kai kurie garbindami Some from dievybes. learning shlokas. Kai kurie mokydamėsi šlokas. Some from distributing books. Kai kurie platindami knygas. Some from doing a specific service that they love. Arba kai kurie atlikdami kažkokią tarnystę, kuri jiems labai patinka. Some from all of these. O kai kurie iš viso šito. The other day I talked to a devotee. Vieną dieną kalbėjau su She Bhakti. said, Prabhu, can I talk to you? Ir jinai Yeah, she. Yeah. Ji paklausė, Prabhu, ar galėčiau su jumis One of those. pasišnekėti? Can I talk to you? Viena iš tų Not good paslaptingųjų. news. Ar galėčiau su jumis pasišnekėti? Okay. Tokia, Okay, what's the problem? Na gerai, jau gerai. Kokia She problema? said, I'm not happy. Aš nelaiminga. And I said, what do you like to do? Ir aš paklausiau, na, ką tu mėgsti? She said, I like to cook. Ir jinai pasakė, man patinka gaminti. We have another one who likes to cook. Na, turime dar vieną, kuris... If you like to mėgsta cook, it gaminti. means Prabhupada said you like to eat. Is that true? Prabhupada sakydavo, jeigu tu mėgsti gaminti, tai reiškia, tau patinka valgyti. Tiesa? Tiesa. Tvirtinau dar aną datą. Tiems, kurie nemato. Rodydamas į pilvą. So she said, actually, I could cook all day. Ir jinai pasakė, iš tikrųjų galėčiau gaminti nors visą dieną. And I said, well, why don't you cook all day then? Tai aš jos klausiu, kodėl tu visą dieną And negamini. she just lit up. Ir jinai tiesiog Just like you could suspindėjo. see, like a complete change. Buvo thinking- akivaizdu, jinai visiškai pasikeitė. Thinking how happy I would be if I just cooked all day. Ir jinai pagalvojo, wow, jeigu visą dieną virčiau, wow. And this is so simple. Viskas taip paprasta. Because we need to be happy in Krishna consciousness. Yes. Otherwise, Maya is going to offer us something. Nes turime būti laimingi praktikuodami Krišnos sąmonę, priešingą atveju Maja būtinai ateis su savais Something so pasiūlymais. simple, like finding a service that makes you happy. Viskas paprasta, tiesiog reikia atrasti tarnystę, kuri padarys jūs laimingą. There was this devotee. Taigi buvo tas bhaktas. She was in a band before she was a devotee. A band. Jisai grojo vienoje bandoje, Kind of a Ansamblyje. punk rock band. pankroko. You have punk rock here? Like that. Yra tokie Yeah. brinzgintojai. And she's from Amsterdam, but she was in America. Jinai šiaip iš Amsterdamo, bet buvo Amerikoje. And we had a little band where we were in this temple. There's a lot of musicians there, so we would play different times, different festivals. Taigi ir mūsų šventykloje buvo nedidelis toks ansambliukas, mes kartu, ten buvo gana daug muzikantų bhaktų ir mes kartu dainuodavom. So she would play guitar, and she was one of the lead singers. We just do kirtan. Taigi mes tiesiog dainuodavom kirtaną ir jinai buvo gitaristė ir jinai taip pat kartais dainuodavo. And then she was placed in another temple, and she became the president. Ir paskui jinai atsidūrė kitoje šventykloje, jinai tapo prezidentu. Dun, dun, dun. Then what happened? Ir kas tada nutiko? And then Tada she got so busy. jinai buvo taip užversta, She had no time for her music. jai nebeliko laiko She muzikai. started to become unhappy. Ir And pasijuto she nelaiminga. actually became ill. Ir netgi apsirgo. And she went to the Ayurvedic doctor. Nuėjo pas Ayurvedos gydytoją And he said, you know why you're ill? ir jisai pasakė, žinai, kodėl tu sergi? Who would like to guess? Kas mano? Not singing, Hmm? not playing. Because you're not playing your music. Tu That's why sergi you're dėl to, kad tu negali groti, neturi laiko muzikai. Vat štai dėl to. So susergi. sometimes a devotee's not happy Kartais bhaktai yra because nelaimingi, they're just not engaged properly. nes jie nėra I tinkamai mean, užimti. sometimes we're not happy because we're not doing the process properly. Aišku, kartais mes nelaimingi dėl to, kad tinkamai proceso nevykdome. But sometimes we're not happy and we're doing the process properly, but we're just not engaged properly. O kartais ne dėl to, kad proceso netinkamai atliekame, o dėl to, kad tiesiog nesame tinkamai užimti. So sometimes just having a service that you really like can make a huge difference. Pavyzdžiui, kartais galite turėti tarnystę, kurie tikrai jums patinka ir tai daro didelį skirtumą. So Maya can only get the unhappy devotee. Taigi, Maja gali pričiupti tik tai tą bhaktą,
kuris yra And if you nelaimingas. don't know what to do to be happy, Ir jeigu nežinote, ką daryti, kad būti laimingu, when all else fails, jeigu viskas žlunga, just eat more prasadam. kas belieka valgyti I have a daugiau story. prasadą. Of course. Yra istorija patvirtina. Of course, we're joking, but it's also Mes true. šiek tiek pokštavom, bet So I have a tiesa story. yra tiesa. This was must have been 1973 or 72. Gal 73 ar 2 metais, kažkas tada. So I'd been a devotee for 2 years, and I got very sick. Aš jau buvau baktas gal porą metų ir labai I apsirgau. was like sleeping 15 hours a day. Miegodavau po 15 valandų per parą. And Prabhupada said sleeping is more contaminating than even breaking the 4 principles. Ir Prabhupada yra Oversleeping. Prabhupada yra netgi pasakęs, kad kaip čia Because- persimiegojimas yra dar net pavojingiau už reguliacinių principų laužymą. Because it's a complete, unadulterated immersion in tamagun. Nes tai yra tyras, nepriekaištingai tyras pasinerimas pilnas į tamagūną. So, I'd been sleeping for days and days, and finally I was getting better and decided to go to the temple. Taigi aš taip miegojau, eilę dienų galiausiai susikaupiau ir nutariau, eisiu į šventyklą. But all that sleeping had just kind of destroyed my Krishna consciousness. Bet iš tikrųjų visas tas miegas, ką padarė, praktiškai beveik sunaikino mano Krišnos sąmonę. And I just felt like, how did I feel? I felt like this. Ugh. That's how I felt. Va taip aš jutausi, neverčia man. What about japa? Ugh. What about kirtan? Ugh. What about Bhagavatam? Ugh. That's No. basically how I felt. Va tokia buvo mano savijauta. Džapa, kirtanas, Bhagavatam. And so, prasadam saved me. I'll tell you the story. Ir pasakysiu jums atvirai, prasadas mane ištraukė. We had a temple with 3 sets of deities. Taigi mūsų šventykloje buvo 3 dievybių poros. 6 offerings a day, Čia 6 siūlymai, maisto siūlymai kasdien, times 3 plates. So there were padauginus iš 3 padėklų. 18 plates every day. Kiekvieną dieną 18 padėklų. And there were 18 devotees in the temple. Ir šventykloje buvo And 18 we baktų. didn't have congregation. It was just the 18 was us. That's all there was. And there was a lot of Mahaprasad. Parapiečių nebuvo, mes viso labo buvo 18 baktų, 18 padėklų į dieną ir mes ką valgėm, Mahaprasadą. And they had passed a rule Ir buvo tokia taisyklė. that when it's time to serve prasadam, we're not going to wait to serve the Maha. We're going to serve it as people come. So if you come late, it may already be served out. Taigi ir taisyklė buvo tokia, can you repeat it? We had, people were coming late to prasadam, and we serve Maha, and then we have to wait for everybody to serve them. So we changed the rule that the Maha is just going to be served when prasadam starts, and if you're late, you won't get any. Taigi Maha buvo dalinamas, vat tuo metu, kai buvo pradėtas dalinti prasadą, ne tai, kad laukia visi, kada susirinks. Ir jeigu jūs pavėluojate prasadą, Maha jūs negauna. So that new rule was inaugurated the day that I started getting better and came back to the temple. Ir taip nutiko, kad ta taisyklė buvo įvesta kaip tik tą dieną, kai aš geriau pasijutau ir nutariau ateiti į šventyklą. And it was time for prasadam. Guess what? Who was the only one there? Taigi buvo laikas prasadui ir spėkit, kas vienintelis buvo toje vietoje. Yeah, you're looking at him right now. Taigi jūs matote jį dabar. And I just took the sandesh and the burfi and the pear, and I just ate as much as I wanted. Bet ir visa tai kliuvo man. Ir sandešas, ir pera, ir And I'm barfis. totally serious. Yeah, I went from to die. Ir sakau jums nuoširdžiai, mano Seriously. emocijos visiškai pasikeitė. Seriously. Nuoširdžiai sakau. Just by taking prasadam. Tiesiog valgant prasadą. So when people have problems, sometimes I joke, well, if my advice doesn't work, then try this one. Just eat a lot of prasadam. Maybe Ir that'll work. kartais aš taip juokauju žmonėm, jeigu mano patarimas tau nepadės, ką darysi? Kitas patarimas yra tiesiog valgyk prasadą. Sometimes it works. And Kartais jis I have a godbrother. He got some prasadam right from Prabhupada's hand. He got that prasadam, took it. He said at that point, he decided to become a devotee. Ir jisai turiu vieną brolį Dievoje, kuris sako, kad yra gavęs prasadą tiesiai iš Šilos Prabhupados rankos ir sako, tą akimirką, kai gavau, iš karto supratau, viskas, tapau bhaktu. So the moral is Taigi, pamoka somehow or tokia. other be happy in Krishna consciousness. Vienu ar kitu būdu turite būti laimingi Krišnos sąmonės praktikoje. Get your dose of ecstasy every day.
ekstazės porcija kiekvieną dieną privaloma. And Maya's wand cannot put you under her spell. Ir tada Majos žabangai jums nepavojingi. Hare Krishna. Hare Krishna. You have any questions? Or is it too late for questions? 1, 2, no problem. Jeigu kas turit klausimėlį, ar tai kelkit ranką. Yes. Hare Krishna. You mentioned this people who sitting in bus and always looking to phones, and I became to think that about Facebook, that even many devotees, almost all people are in Facebook and spend. Not all. Not all. Almost. Thank all. you. And not almost all. Yeah. Quite a number. Spend many time because I see that posting every day something and liking very active. It's very active, and this is like life. Facebook is our life, like 50%, like maybe less. I don't know, but it's quite a lot. And like if you think that if I not will be in Facebook, if I will lose so much that nobody can find me, or even Oh my God. temple broadcast, many temple broadcasts. No, I know few. It's in Facebook and something like this. Yeah. But it's also a lot like other information who comes. And Yeah, right, exactly. many friends Yeah, like who's yeah. not also devoted. So maybe it's big Maya also. I don't know. Yeah. Well, that's a good point. Yeah. You want to repeat it? And Išverskit ją. O Dieve. Facebook. Apie Facebooką paklausiu, tiesiog, kad labai daug. maybe the question is Facebook good or is Facebook bad? And concise. Ir šventyklų transliacijos ten vyksta, bet mes turim ir draugų neatsidavusių, kurie irgi It's labai daug paustina ir panašiai, ir kaip čia gal tai Maja didelė. it's probably both. But Galimi abu variantai. it's as with everything, Kaip ir su viskuo. it's how you use it. Viskas priklauso nuo to, kaip tai So panaudojate. before Facebook, we had this problem also. Dar prieš atsirandant Facebooką irgi turėjom That problemą. sometimes a devotee would be in a situation which he could use for Krishna, but it was a big Maya for him. And he, it was good preaching, but it was big Maya as well. Kartais bhaktai atsidurdavo situacijai, kuri šiaip palanki Krišnos sąmonės plėtrai, bet tuo pat metu tai yra didelė maja jam pačiam. So he was really into music, let's say. Na, pavyzdžiui, bhaktas labai mėgsta muziką. And we have these outdoor concerts in America. Kaip Good for book distribution. Amerikoje būna tokie didžiuliai koncertai, kur labai tikrai gerai platinasi knygos. And he can distribute a lot of books, but then halfway in the day he's just watching the bands, stuff. Taigi ir bhaktas gali daug knygų išplatinti, bet pusę dienos jisai sustingęs klausosi, kai įvairūs ansambliai dainuoja. And all his favorite songs are in his head. Ir kai jis grįžta namo, ten visi šliageriai jo mintise. And so he decides, I can't do that. Ir galiausiai supranta, negaliu taip. So that was a problem before Facebook. Facebook is just, I don't know, it makes the problem more convenient, I guess, or more constant. Taigi ir tokios problemos buvo ir anksčiau, tiesiog atsiradus Facebook'ui galbūt tos problemos tapo tokios ryškiau matomos. So we have to look at our life. Taigi turime pasižiūrėti. And look at everything. Įvertinti viską. And determine Ir if there are nuspręsti. things we need to eliminate that we just can't handle. Gal yra kažkokie dalykai, kurių geriau atsikratyti, su kuriais nesugebame So susidoroti. this is a common problem. Then the more you become Krishna conscious, the more you can handle. Ir tai gana populiari problema ir kuo labiau įsisąmoninti Krišną, tuo lengviau jūs tampa įveikti visus šitos trikdžius. It's a good preaching tool. Taigi tai yra labai gera pamokslavimo There's so terpė. many classes on. Ten tiek daug Right paskaitų. now we're on Facebook. Va štai dabar aš Facebook'e. There's 27 million people watching. No, 27 There's some milijonai people stebi. watching. Nu, kažkiek tai stebi. yeah. So this is a good question, and I think it applies to everything. Taigi, manau, kad Because tikrai labai geras klausimas. They say that the way addiction works is that you start using it, and then it starts using you. Tai sakoma, kai veikia priklausomybė, jūs pradedat kažką naudoti ir tada tas kažkas pradeda jūs Okay, I naudoti. have some news for you. Turiu jums naujieną. If the first thing you do in the morning
Jeigu pirmas dalykas, ką jūs darote ryte, is turn on your phone, įjungiate savo telefoną, that means you're addicted. tai reiškia jūs prisirišęs And the prie addiction telefono. you have for your phone, Ir tas prisirišimas prie it's the telefono. same as addiction for any substance. It's if you study the brain of a person addicted to their smartphone, it is wired the same way as someone addicted to a drug. Tai čia lygiai tas pats, jeigu paėmus smegenis panagrinėjus, ar jūs prisirišėt prie telefono ar prie narkotikų, ar tas pats prisirišimo fenomenas. If you walk around your house Jeigu vaikštote po namus, holding your phone, apsikabinės telefoną, you're addicted. jūs prisirišęs prie telefono. And if you don't believe me, Jeigu netikit manim, just turn it off for 24 hours and see what happens. išsijunkite 24 valandom ir See if pamatysit. after like 8 hours you start shaking. Pamatysit, po 8 valandų jums bus tas narkomano sindromas. But they actually did this experiment. Žmonės iš tikrųjų darė tokį eksperimentą. And there were people who gave in at about 16 hours. They couldn't. Ir iš tikrųjų tame eksperimente buvo žmonių, kurie po 16 valandų were viskas addicted, they nebesugebėjo laikytis toliau. They had to get their fix. Jie turėjo susitvarkyti. And I've studied this a little bit. Studijavau tai truputį. But when you get likes and good things, it actually makes your body give out dopamine and oxytocin. So those are internal drugs, so you get high. Taigi, vat, kai gaunate laikus arba dislaikus, ir toliau būna tos vidiniai hormonai išsiskiria. So you're addicted to these hormones that you get from certain interactions on the internet. Taigi ir jūs tampate priklausomas nuo tų hormonų, kuriuos patiriate bendraudami internetu. And I guess it's depressing if you don't get many likes, right? O iš tikrųjų turbūt truputį depresyvu, jeigu daug laikų negaunate. But what I just put out the most beautiful picture and I said the smartest thing anyone ever said and I've only got 12 likes and you get depressed. Pačią gražiausią nuotrauką patalpinau. Oi, kokią savo geriausią mintį įdėjau. Tik 12 laikų. Wow. And some little kitten gets 4 million likes. O koks nors I'm not even mažas as good as a vaikis, kitten. kad nors leptelė ir žiūrėk, milijonai laikų. Yeah, it's pretty depressing. Kokia depresyvi. But see, the problem is that the internet brings in the material world. It brings in the spiritual world and it brings in the material world, so we have to be careful. Taigi, problema kame, kad per internetą jūs gali pasiekti dvasinis pasaulis, bet per internetą Devotees jūs gali know pasiekti so materialus much pasaulis, turi būti labai more. atsargus. Devotees know so much more about the material world than they ever knew before. Bhaktai dabar žino apie materialų pasaulį daugiau negu bet kada anksčiau. Because we didn't have televisions, we didn't read the newspaper, we didn't really have access. Taigi What mes was going on? nežiūrėjom televizoriaus, neskaitėme laikraščių, neturėjome prieimo prie materialaus pasaulio. You're a brahmachari in 1975. Įsivaizduokit, brahmačaris 75 How are you metais. going to know what's going on? You don't Ar you don't have žinote, a kas phone. dedasi You pasaulyje? don't have a radio. Neturite telefono, neturite radijos. You're not going to be sitting in the ashram reading a newspaper. People will think that's weird. Jūs netgi negalėjote sėdėti šventykloje ir skaityti laikraščius, žmonės iš karto būtų palaikę jūs We had no kuo. connection. Mes neturėjom ryšio su materialų pasauliu. So we have to be careful. Dėl to turime būti You labai go atsargūs. to Mayapur and everybody's on the internet and they know everything that's going on outside of Mayapur. That's kind of sad. Taigi, kai nukeliaujate į Majapūrą ir matote visi riokso internete ir visi žino viską apie tai, kas dedasi anapus Majapūro, liūdna I stebėti. mean, you have to know certain things for your Taip, kažką. service, your life, but Kažką we know turite too žinoti much. apie gyvenimą, kas reikia jūsų tarnystėje, bet ne per daug. Yeah. So if something is using you instead of you using it, then it's better not to use it Jeigu or limit its use. kažkas išnaudoja jūs, o ne tai, kad jūs jį taip panaudojate, Okay. geriau to atsisakyti. For all the Facebook addicts, I have some advice. Taigi visiems Facebooko fanams ir Just have a timer. narkomanams. Have a timer. Tiesiog nusistatykite timerį. I will give my addiction 30 minutes a day. Taigi skirsiu savo narkotinį Facebooko priklausomybę 15 It minučių. doesn't include classes, Čia turime omeny ne paskaitas. but other things, messaging and this and that. Ta You give prasme, yourself 30 minutes. apart paskaitų, vat, skirkite Facebooko And- grožybėms 15-30 Set minučių. your timer. Nusistatykite, kaip timeris, kaip lietuviškai pasakyti. Stopwatch. Laikmatį. And then when the timer goes off, you just have to get off. Taigi laikmatis, kai pradeda pipsėti, tada būkite sąžiningi savo. Viskas. Did you ever see that cartoon? The devotee's getting initiated and he's reciting the 4 principles and the guru says, and no Facebook. That was the 5th principle. Taigi, ar teko matyti tokį paveiksliuką, reiškia išventinimo apeiga, Bhaktas išsako 4
reguliacinius principus ir tada No. ir mokytojas sako, jokio Facebooko ir sako, o, čia 5 principas. Bet. No gambling also includes no frivolous activity. Bet You know ne frivolous? azartiniam... Understand frivolous? Like playing cards, playing, doing wasting Neazartiniams time. žaidimams tai taip pat reiškia tokie beverčiai žaidimai, kaip lošti kortomis. doing something that has just waste time but has no benefit. Tai galima apibūdinti taip, reiškia daryti kažką, kas tiesiog yra laiko švaistimas be jokios naudos. So this is going to sound heavy, O dabar and you may not prisėskit. ever want to hear another class of mine again. But wasting time on Facebook is breaking one of the principles because it's frivolous activity. Taigi, laiko švaistimas rioksont Facebook'e, tai yra principų laužimas, nes tai yra beprasmiška veikla. Wow. Put that one on Facebook. Va šitą galite į Facebooką patalpinti. But anything that's not useful for you personally or your service, personally, materially or spiritually, is considered frivolous activity. Taigi, bet kas nėra naudinga jums ar materialia, ar dvasinė prasme, tai yra tiesiog laiko švaistimas. You only have so much time to become Krishna conscious. So you don't want to waste any time. Tai liko tiek nedaug laiko tam, kad įsisąmoninti Krishną. Nešvaistykite jo veltui. Is that okay? Ar gerai? So, yes. Krishna, aš tik norėjau papildyti, kad apie azartinius žaidimus, kad vienoje paskaitoje klausiau, kad azartinius žaidimus skaitėsi irgi siekti šlovės, pinigų ir kažką tokį materialių dalykų, čia reiškia irgi azartinis žaidimas. She wants to add that in one class she had heard that gambling also includes trying to achieve popularity, fame, or something like that. That's a gamble. Well, it depends. Everything depends why you're doing it. Bet viskas iš tikrųjų priklauso, kodėl jūs tai darote. And if it's possible. Jeigu tai įmanoma. Materially, yeah, I guess you could say that. Jeigu žiūrint iš materialios prasmės, taip galima būtų taip pasakyti. We're all trying to be famous. Visi mes stengiamės būti in a little way or a big way, populiarūs. aren't we? Argi netiesa? We all want people to appreciate us. Mes visi norim, kad mus įvertintų. George Harrison he wanted to move in the temple and shave up. Did you know that? Ar žinote faktą, kad Džordžas Harrisonas vieną kartą buvo jau apsisprendęs, nori gyventi šventykloje, nusiskusti? And Prabhupada said, no, continue what you're doing. Tęs toliau, kaip dabar gyveni. He said, you've done more to spread the Hare Krishna Mahamantra than anyone. Tu daugiau padarėjai Hare Krishna Mahamantros skleidimui negu bet kas kitas. That's amazing. Nepaprasta, nuostabu. You know his album? What was it? What was that album? All Things Must Pass or something. It was a 3 album. Buvo 3 albumai. It had My Sweet Lord and viename iš jų buvo O mano viešpatė. You know that song, My Sweet Lord. Žinote šitą dainą. And the Hare Krishna mantras in there. That was like number 1 in so many places around the world for tiek daugelį pasaulio vietų tai buvo a month or 2 or something. So, if you could it's all about why we do something. So if you can use fame for Krishna, it's okay. Viskas priklauso nuo to, su kokia prasme jūs tai naudojate. Jeigu tu galite tai panaudoti Krishnos sąmonėje, kodėlgi ne? So, I told Prabhupada, I said, Prabhupada, why don't we could start a rock band and become famous. Aš Prabhupadai kartą pasakiau, Šila Prabhupada, bet galėtume tokį roko ansamblį padaryti, taptume populiarūs. Concerts, like 10,000 people would come. We could completely change the way they think about life. Ir galėtume tada surengti didelius koncertus, sueitų 10,000 žmonių, pakeistume jų mąstymą. Prabhupada wrote back, he said, you'll never become famous. Prabhupada atrašė, tu niekada nebūsi populiarus, netapsi populiarus. So Prabhupada saved me. Prabhupada išgelbėjo mane nuo šitos. Can you imagine
Can you imagine if we did that? I wrote Prabhupada, I think I was 20 years old. Can you imagine? Tik įsivaizduokit, aš kai parašiau Prabhupadai, tuo metu man gal buvo 20 metų. 4 brahmacharis become world famous. You know? That would be the end of their brahmachari. Taigi įsivaizduokit, 4 brahmachariai tapo žinomi visame pasaulyje. Galas jų brahmacharystėje. So Prabhupada saved me. Taigi Prabhupada išgelbėjo. But Prabhupada said something. He said, don't try to become famous, try to make Krishna famous. Ir Prabhupada pasakė kai ką labai svarbaus, net nesisteng tapti populiarus, stenkis, kad Krishna taptų žinomas. And I wrote Prabhupada, I said we could become famous, and I thought I meant we would make Krishna famous, and he said, don't try to become famous, knowing that actually we wanted to be famous. Ir aš atsakiau, na taip, aš norėjau tapti žinomas tam, kad Krishna būtų žinomas, bet Šrila Prabhupada atsakė, nesisteng to siekti, nors iš tikrųjų pats tu nori būti žinomas. But if you can become famous and stay humble, then you can use that fame, because people will listen to you. Bet jeigu iš tikrųjų galite tapti žinomas, populiarus ir išlikti nuolankus, taip galite tai panaudoti, nes žmonės labai tai vertins. They have all these talk shows, right? And they invite movie stars and rock stars. Kaip yra ten visokie tokie, kaip išverti lietuviškai? Talk show. Talks, yeah, they're like late night shows. Late night shows. Ta prasme, tokie susitikimai su įžymybėmis ten pasikviečia įvairios ten pop žvaigždės arba ten kino žvaigždės. And they ask them so many questions. What do you think about politics, the environment? Užduoda įvairiausius tokius klausimus. So they're not authorities on those topics. Jie nieko nenusimano nei apie politiką, nei apie ten aplinkos apsaugą. But people accept them as authorities because they're famous. Žmonės pripažįsta juos kaip autoritetus, nes jie populiarūs. So you can use it if that's your karma. Taigi, jeigu tai jūsų karma, galite tai panaudoti. As long as you're humble. Jeigu išliksite nuolanki. Be famously humble. Taigi, būkite... And you'll be fine. Būkite žinoma kaip labai nuolanki. So Dalai Lama went on this big television show in America. Dalai Lama buvo viename labai tokia žinome Amerikoje televizijos show. Dalai Lama is pretty famous, right? Ir Dalai Lama gana žinoma asmenybė. Tai. Anybody not heard of the Dalai Lama? Kas nors nesat girdėję apie Dalai Lama? Okay, he's pretty famous. Taigi panašu jis populiarus ir žinomas ir čia. And the person interviewing him said, "You are the most famous person we've ever had on this show." And it wasn't a little show, it was a big show. Tai buvo didelis šou iš tikrųjų ir tas, kuris ėmė iš šio interviu, pasakė, kad jūs pats žinomiausias žmogus iš visų, kurie kada nors tik tai yra lankėsi čia. And he gave the perfect answer. Ir jis davė tobulą atsakymą. He just exhibited intense humility. Jis tiesiog išreiškė tikrą nuolankumą. And he said, "I'm just a humble monk." Ir jis pasakė, aš tiesiog nuolankus vienuolis. And so he was revealing how he saw himself. He didn't see himself as world famous. He saw himself just as a monk. Ir jisai atskleidė, kaip jis iš tikrųjų galvoja, jis negalvoja, kad jis kažkokia pasaulietinė įžymybė, jis tiesiog nuolankus vienuolis. If you see yourself like that, then fame will never bother you. You'll just use it. Ir jeigu iš tikrųjų save taip laikote, taip gyvenate, tai šlovė niekada jums nepakenks. Okay, we stop now. We went a long time, but we have translation. Na, mes gal truputį užtęsėm, bet čia vertėjas kaltas tai. Just appears like I went a long time, but I didn't. Atrodo, kad mes truputį užtęsėm, bet taip nebuvo. Otherwise, if I spoke Lithuanian, we would have finished at 8:20. Tai jeigu kitą kartą, kai kalbėsiu lietuviškai, tai bus greičiau. We would have finished at 8:20, and we didn't start till like 10 to 8. So yeah, it was a short class. Vienu žodžiu, trumpa buvo paskaita. Okay, thank you very much. So tonight, I heard a rumor that 5 o'clock is too early. Taigi aš girdėjau gandus, kad 5 valandą kirtonas yra per anksti. Radhika, 5 o'clock's too early, I was told, for tonight. Man pasakė, kad 5 yra per anksti. Better we start at 6. Kad mes pradėtume 6. What do you yeah. No, we start kirtans from 5, but your kirtan from 6. Okay. All right. We will start from 5. Okay. Fine. At 6 o'clock is Arti? Gaurarati. Yeah, okay. It's We'll figure it out, yeah. Okay. No hard and fast rules. Variety will be, but you can... Yeah, okay. So we'll see you tonight when we see you. Taigi šį vakarą susitiksim.
And Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Mahatma Prabhu ki